Gerą vakarą, sveiki atvykę į Klaipėdos Švyturio areną, gerbėmieji LRT Plus televizijos žiūrovai. Sveikiname jūs su naujais 2024 metais. Valinskas. Du prieš du, vėluoja Tubelio pagalba, prastako. Laidina varžovo, ekstra perdavimas Tubelis, atsako tritaškio. Atrodo pagerinęs. Taurėtas procentas netgi dar geresnis. Rutherfordas vagia kamolį. Sargiūnas užmesta. Koks epizodas. Sprendimu. Jo Tubelis. Dviejų jaunų talentų akistata. Sirvytis. Aukščiausia klasė. Susikūrė erdvės. Navičiaus. Navičius sudėtingos metimas, bet kamuolys krepšyje. Vičkauskis čia bėgis buvo. Sirvydis. Pacevičius prie jo. Opa, ir Pacevičius turi prieiti arčiau. Tikslus. Pacevičius nebijo kontakto. Palinskas. Popovičiaus užtvara. Lelevičius lieko visiškai laisvas. Vis labiau pusės. Deividas Gailius iš toli. Pataikyti nepavyko jam, bet laiku ir vietoje Martynas pats. Popovičius, na, retokai meta iš vidutinio nuotolio, bet taikliai šikas. Sunkiai suvokiami dalykai. Krepšyje lygų. Ir vėl atsidengė Sirvydis, nu čia ne gynyba, visiškai kiaura gynyba Sirvydis. Maronka ginasi dabar prieš Sirvydį. Pacevičiaus stepautas, Maldūnas, o, pats galėjo mesti iš kišo kamuolį. Tritaškių pataikė panevėžiečiai. O čia Sirvydžiui reiktų gynybai. Alinskas. Vėl derinys Sirvydžiui. Ir vėl pranyra, prasmunka pro visą varžovų gynybą Deividas. Į priekį lėkia Janavičius, stapteli Girdžiūnas, Gailius, iš toli pataiko kapitonas. Toliau be Sirvydžio, žaidžiasi, bet net ką, puikus derinys, koks Slavinsko perdavimas. O dar turi ir progą užpulti šeimininkai. Vaitkus, Matas Vaitkus. Ojojoj, pamestas kamuolys. Sirvy, Sargiūno nesupratau, nesustabdė Sirvydžio kaip. Linskas, lenda po krepšiu. O, iš panosės Rutherfordui. Susikeitė dengiamaisiais ir neleido atlikti varžovų iš to derinio. Janavičius. Oi, kaip lengvai išmaudo Birčevičių. Ateina Janavičius Tubeliui į pagalbą ir čia kokia gynybos klaida. Deividas Sirvydis užčiaupė Neptūną. Mesti laisvą, mesti tritaškį. Sargiūnas jo atsakas. Neįtikėtinos rungtynės. Sargiūnas. Sargiūnas iki galo. Ir kaip niekas nepadėjo Maldūnui. Dvi sekundės Sirvydis. Ir metimas netaiklus. Kokios dramatiškos rungtynės. Klaipėdos Neptūnas išplėšė pergalę.